ką, išplaukėm iš Daugavietinės. Patys matėt, kiek užtrunka rytinė ar vakarinė ruoša. Aš čia dar ne viską nufilmavau, nes aš čia dar pasidariau kavos. Bomš pakeisiu valgyjo. Bet žodžiu, atskėliau šiandien 6:40. Šiek tiek pramiegojau, turėjau 6 atsikelt. Pasikėliau droną pirmą kartą šitoj kelionėj. Nes anksčiau buvo vėjuota. Tai su dronu dar paskraidžiau. Vėl pusvalandis. Paskui kava, sriuba ir visa kita. Ir vat, startuoju po 9. Kaip ir nieko labai baisaus. Šiandien mūsų tikslas yra plaukti iki Nemunėlio Radviliškio. Atplauksim tą vadinamą Lietuvos apendicitą. Turėtumėm pasiekti šiauriausią Lietuvos tašką. Kiek aš atsimenu, buvo tenais ir atminimo lenta kažkokia tokia. Tai va tiek kol kas. Judam. Atraukiau pažiūrėti prie vieno Latvijos geso. Čia tokia upelė susieja. Žemėlapį mačiau, kad gesas yra. Priklausim, pasižiūrėsim. Jis rovė varyti nelabai kažką, bet viskas yra ok. Na, koks šitas gesas, nedidelis. Jau kai žiūrėjau per langą, galvoju, paukščių bepradžius atplaukė. Plauksim biškį arčiau. Juos iš liuzo man neatsidarys. Atsidarytų būtų liūdna. Nu va. Gal ir verta buvo plaukti. Vis kažkaip įdomiau. Nes miškai. Ką, super mes ir varom atgal, ne? Grįžtų nuo Heso, vėl santaka su Nemunėliu. Dabar tik pradėsime plaukti tuo iškišuliu Lietuvos. Bent jau mano žemėlapį, tai artimiausia lankytina vieta, tai šiauriausias Lietuvos taškas. Na, nebent kažkas netyčia bus kažkur pakeliai. Tai tada, aišku, nufilmuosiu, parodysiu. O kiek karpių daug? Baltos tokios. Gal jaučiai? Negaliu iš čia pasakyti. Ir tai ir surodės jungėtų šiek tiek atsiranda. Reikia saugoti saugai akmenų. Jeigu pakreiktų baidarę, būtų nelinksime. Ar bangelių? Priekį yra įdomesnė. Kaip Kaunų upė. Na, kadangi šiandien šeštadienis, tai žmonės irgi išsiuda, vat sutikau Latvijų grupelę. Ten gal iki 10 baidarių. Pasisveikinom, pasikalbėjom. Aš pasakiau, kad plaukiu į Rygą, tai turbūt jie nepatikėjo, bet
taip sakant, čia jau reikalas. Mes vat visi judam prie to šiauriausio Lietuvos taško. Dabar tą kaip tik iškišiu lyg plaukiu. Upė dabar pasidarė plati, nesrauni. Nu kartais ten buvo tokių poracijų, kad su bangelėm šiaip. Viskas savai paprasta. Iškart varai ir kloja. Gal kiek gyvybės daugiau krantuose atsirado, neteista. Nors keliautojai čia tikrai plaukia ir turi lipą, aš baidariu. Negi jie į šitą lipą. Aš matau krantą. Labai srauti pradėjau nešti. Aš čia toksai. Dabar kai vanduo pakilęs. Taip. Pagal planą turėčiau čia kažką suvalgyti. Nes jau reikėtų. Jau čia uodai užkas negyvai. Gerai atsimenu, čia netgi buvo šitą laužavietą. Jo, laužavietė yra išlikus. Teoriškai man jas kaip ir nereikia tos laužavietės. Būtų vakaras šiandien kvočio, tai okei, bet tiek to, nekursim. Nu va, šiauriausias Lietuvos taškas, koordinatės, šiaurinė žvaigždė. Super. Kaip ten ten šiūmūkė, mes į šiaurę dumsim. Tai atidūmėm. Na ką, mano bardakėlis šiauriausiam Lietuvos taške. Pietus. Konservai, makaronai, pipiriukas, kečupas. Nu, turėtų būti skanu. Pietausim, išgersim kavos ir reikės judėti tolyn. Valgiau, išgersim kavos, reiks sutvarkyti visą šitą bardaką ir plauk toliau.
išplaukiau gražią sodybą. Turi net namuką medyje. Faina. Lietuvos pusė čia. Kartelė. Turbūt kaimo turizmas. Bet gražu. Gražu. Žodžiu, čia yra krantas, kur aš turėjau išlipti į Kurdinę. Tai kažkoks uolos gabalas. Ir matau priekį irgi toks pat. Tai turbūt su Kurmene teks atidėti. Nes čia norint jį lipti, iš tikrųjų reikia turėti alpinizmo įrankį. Nebent netoliese kažkas pagerėtų, bet aš abejoju. Na, netoliese turėtų būti tabakinės atodangai. Tai apsiribosime tuo. Nors čia žiūriu. Žiūriu, pažemėjo. Tik bandu išlipti. Bolidą paliekam. Reikės įveikti šitą žolę, nu kiek nors. Keliaujam į Kurbenę. Nu va. Panašu į Kurbenės dvarą. Ne, panašu, o tikrai. Turi miestelis fontanėlį savo, matau. Bokštelis sargybinį. Pažiūrėt vidun, jeigu yra įmanoma. Čia tarybinė klasika. O, stručiai. Jaras. Nežinau, kad čia gyvena stručiai. Nu, gražuoli, ką pasakysi. Įpratęs, kad tau kažkas kažką duotų, turbūt, ne? Ačiū manęs piktas. Nu, einam kartu tada, jeigu nori. Eina. Gražuolis. Panašu, kad jis saugojo savo teritoriją. Tas dvarelis kuklus, toks visai toks fainas, raudonų plytų, nežinau kiek čia jisai viešai prieinamas, bet gal turbūt, kad ženklų jų nebuvo, stručio apsaugą praėjau, turbūt viskas yra ok. O, šuo sulojo. Dar kažkas remontuojama, atstatinėjama. Dar iš pasiklausiu, ar galima žiūrėti į vidų. Nu va, leido čia man pasivaikščioti, visai gražus parkelis. Nu, aš ponės plaukė demonėlių ir net nežino, ką praleidžia turbūt. O ne tas labai bokštelis domina, grįvėsiai tie. Pažiūrėsim, kas ten tokio yra.
realis toksai. Aha, matau uždarytą. Tai turbūt reikia eiti per ten. O, čia ir paukščiukai gyveno. Balandžiai. Geras. Čia gal šiaip tam stoginė, čia pasirodo paukščiukai. Nu super. Nu, kol kas mano lūkesčius viršė. Nu va. Mes čia vėliau rastuojam, nėra vėjo neplėvesuoja, bet matau Europos Sąjungą, Latviją ir ar nebus šito miestelio, kur mėnės vėliau, spėčiau. Nu super. Nu, kėdės biškirės pavartės. Čia gal galima dar jau žaiti vidų. Kas ten toks gyveno. O. Nepateksi. Nu, kodėl nepateksi? Jau atidarytos durys. Nu, va, gyvena čia kažkas tai. Geras. Kvapas tai rūkyklos. Buvo įrengta rūkykla. Ką tu? O ką tu? Aišku. Gerai. Nenorit kalbėti, nekalbėkit. Geras. Nu ką, eisim džiaugtuku pasveikti. Sižiūrėsim fontanėlį. Aha, tiltukas yra uždarytas. Nu nieko, mes čia. Praeisime. Galėva. Nelabai čia kam to žiūrtuko ir žiūrėt, čia turbūt kokiem pokeliam ar kažkam tai padaryta. Nu super. Super. Nu va, užėjau į tą senesnį pastatėlį. Man čia leido. Sako, kad čia vestuvės vyksta. Nu, gražiai čia viskas įrengta. Daug senų visokių dalykų. Podynių didelis pasirinkimas. Super. Nu, galima ir pagrot. Super. Čia turbūt ūkinis pastatas kažkoks buvęs, arba tarnų aš įsivaizduoju. Dar vyksta darbai. Nu, čia jis remontuos. Turėtų būti gražu. Šiaip į viršų negalima. Kažkas kažką daro. Eisime mes tada į tą didelį pastatą. O, išvedė sargą. Galėčiau užėti. Na va, patekau į patį dvarą. Man čia trumpai šiek ir nupasakoju visko. Čia valgomasis. Iš esmės, tarybiniais metais, kaip ir visada, dvarai buvo sunaikinti. Čia buvo tradiciškai, kaip ir Lietuvoje, kolūkio kontora. Šio dvaro savininkai buvo Lenkijos prezidento buvusio Komorovskio giminės. Nežinau, kiek artimos giminės, bet jis prieš metus pats Komorovskis irgi čia buvo atvažiavęs. Jam labai patiko.
Iš esmės, šitas dvaras yra renovuojamas ne valstybės, o privataus asmens. Tai iš esmės, kaip atrodo ana pusė, tai galiu pasakyti, kad čia jau padaryta labai daug. Čia buvo damų kambarys, kai vyrai žaisdavo kortomis ir darydavo gramą, damos sėdėdavo čia. Irgi matau senų baldų. Apstatymas tikrai yra puiku. Praeisime toliau, antras aukštas remontuojamas vis dar. Va, lokiukas. Toks mielas. Čia šventasis kampelis. Nu, va, čia toks kambariukas biblioteka. Vadinamoji. O čia žiemos sodas buvo. Nu ir dabar vat, kažkiek tai jo čia padaryta. Augaliukai. Labai geras kvapas užėjus, net nežinau. Kas čia taip kvepia, toks geras miksas. Gal čia tos kalijos. Nu va, ir paukščiuką turim. Sakyk labas. Ne, nenori sakyk labas. Nu nebijokit, nebijokit. Papugėlės. Nu ką, kol kas tiek apie dvarą. Pamatyti kažko labai daug dar nėra galimybės, nes ne visas sutvarkytas. Bet ir tai jau kas padaryta, tai yra tikrai faina. Tikrai verta buvo čia sustot. Ir tikrai negalvojau, kad čia taip gali būti gerai. Ką jūs? A? Vienas susidomėjo, kitas nelabai. Žachmatas, juodas ir baltas. Ok, nebendraujat, tai tada ir aš einu. Koks grybukas auga. Nešlagrybis. Vėjas pasiauti. Ai, čia nėra visiškai apskrita šio. Tik dalis jo tokia. Na, užeinam, pažiūrėsim. Aha, čia yra strada. Tik įdomi. Vienos formos žiūrovom padaryta. Sėdėt. O va čia padaryta strada. Nu super. Sikliniai blokeliai gal ir gadina šį vaizdą. Gal reikėjo kažkokiais kitais dalykais. Nu ką, žiūrovų nėra jokių. Tai nedainuosiu. Einam ieškot parduotuvės. Ką, o šitie pastatai dar laukia savo eilės. Neaišku, ar sulaukt. Tikėkimės. Kur parduotuvės žemėjo, kai jau žiūrėjau. Keliausim. Nu ką, apsipirko parduotuvė. Tik jos daryti reikia visą miestelį pereiti. Ne, prasvaikštos gal gerai. Kaip nekeista. Atrodo, čia reikėtų pirkti mėsas kažkokias, dar kažką. Bet matai, aš nežinau.
prisipirkau visokių limonadų, tarhūnų, pinokių, snikers, vaflių su perteptų su šokoladu, nu, žodžiu. Vadinasi, organizmas cukros labai nori. Nu, ką valgyti aš turiu. Iš to jau to tikresnio maisto. O čia tie energijai užkandžiai bus. Miesteliai visi dirba. Žoliapjovės, pikūžė. O man dar jau vokas kelias pėdint. Nu, norit kaip norit, bet nu, čia visiškai nederantis ansamblis. Senas dvaras ir sovietiniai daugiabučiai. Sargas vis dar vokia. Saugo. Gerai. Na, o priešais Moriškių, ne, prašau, Tabokinės atodanga. Labai užėlė medžiais. Nelabai kas mato. Pabandysiu kukrau karčiau. Smėtame, kad čia Dolomitas turėtų matytis. Nu, aš jį matau, bet per kamerą manau, kad jis mato. Bandom įplaukti. Pasaulį kamerą varo. Nu va, bum. Jokį bum. Va. Šitas medelis tai ilgai nestovės. Kad tik ant manęs nenugriūtų. Ir va. Dolomitas, kiek žinau, naudinga iškasena. Kasamas jisai. O čia va tiesiog gali ateiti ir paimti, bet kiek žinau, ne visai tai čia saugoma yra. Čia turbūt šitie akmenys sukritę iš viršaus. Ir viskas čia taip. Gaila, kad labai užaugė medžiais. Bet visas krantas va toksai akmeninis. Kaip Lietuvoje tai labai nebūdinga. Ok. Kelias mūsų laukia. Užtrukau biškį kurmenį. Bet iš esmės dabar yra 5 valandos. Tai aš net ir labai nesiplėšydamas savo tikslą pasieksiu. Normaliai. Šiaip buvo normalus priplaukimas. Aš paskubėjau išlipti į brūzgynus. Tas labai žiauriai nustebino, kad yra surašyta viskas, kiek iki parduotuvės, kiek iki bažnyčios. Kai plaukiau Nevėžiu, tai ten buvo šis baisu, nieko panašaus. Nu, keliose vietose, bet šiaip. Gerai. Plaukiam toliau. Mes tą aplaukime į kitą atrodingą, Moriškių. Šitą atrodo tokia atviresnė visai. Matau, į viršų yra laikyti, bet tam turbūt nežinau, ką. Ai, gal užlipsiu vis tiek. Aha, atkirp čia faina. Ne šita rimta, rimta atrodanga. Patekinės labai užaugusi. Tokia atviresnė. Jos daryti galima iš tikrųjų gal. Jeigu taip padaryti likti lauk. Kaip nori žiūrėti čiupinė. Pamandysim mes gal priplaukti jas. Aha, kelias matau yra. Švartuotis. Fai. Žodžiu, be batų čia geriau nelipt. Vieni akmenys tokie. Tie Dolomitai. Marčiau. Norit juos pačiupinėti biškutį. Kiek
kažkokie blokai statybiniai. Žiūriu, šitą pušiai nelabai įdomu, kad čia dolomitas, jie auga toliau. Va, pušaitė auga savo ir ką tai. Tikrai tokia įdomi vieta Lietuvoje. Atplaukiu į Nemunėlio ir apačios santaką. O ten yra laiptukai, bus galima užlipti pasižiūrėti. Atrodo iš aukštai. Kaip biškį apačią paplaukti prieš srovę. Bet čia. O kokia apačia srovė. Gerai jie būtų plaukti, jeigu esi be mankos. Aha, čia ir kažkoks pastatėlis yra. Čia yra įdomus. Nuėsim pasižiūrėsim. Aišku, ne taip aš norėjau. Baidarė saugiai padėta. Kunkuliuoja pas čia. Mes kyvam į viršų. Žiūrėsim, kas čia tokio yra. Nesuvaikė medis. Aha, čia kiek suprantu, bažnyčia yra tokia. Labai įdomi. Įdomus faktas, kad šitoj bažnyčioje daug metų kardinolas Vatkevičius dirbo. Kiek skaičiau. Čia buvo savotiška tremtis. Jis ten aktyviai pasisakydavo prieš sovietų valdžią. Taigi vat į šitą Lietuvos pakraštį ir išsiuntė. Pradėsim gal paiks į vidų žiūrėti. Bet labai keistos architektūros statinys. Toks įspūdis vos ne sinagoga panašesnė. Čia Nemunėlio Radviliškis, mažas miestukas. Čia evangelikų reformatų. Tada jo, tada aišku, kodėl tokia architektūra. Viskas užrakinta, niekur nepateksi. Čia dar gero. Žiūriu, pastatai tai renovuoti. Visai neblogai miestelis apsitvarkęs. Ok. Viskas čia aišku. Tai žodžiu, su Vatkevičiu šitoj bažnyčioj nedirbo. Aha, čia senosios kapinės. Čia jau nieko nelikė. Nu, šiandien auti ir tiek. Tai žinok, jie ten tų reformatų belikė, kurie lanko bažnyčią. Kažkaip turiu įtarimo, kad labai nebedaug. Čia kaip Raguvoj, Stačiatikių, kur cerkvė yra. Sakė, lanko vienas žmogus, kaip pernai buvo. Thank you.
O čia soliukas pasėdėti, ne, pasigrožėti. Nu, faina. Man atrodo, nu, čia bus fainiau. Silpti baidarę. Aš tau labai netoli. Labai netoli beliko. Dar rodai pradėjo kas. Žodžiu, reikia dirbti. Na, vat matas ir sodyba, kurioje aš nakvosiu šiąnakt. Nu, aš palatkį mėgosiu. Bet susitariu, kad man duotų elektros. Galėsiu pasikrauti savo elektroniką šiek tiek. Dar. Nu, šaunuoliai. Žinot, vėliavą užsikėlę. Jeigu aš gerai įsivaizduoju, kad tai čia. Tai čia. Čia. Aš jau esu vieną kartą buvęs šeima. Tai yra prisblokimas. Tokie augalai. O, tai yra skidelis. Jau senai tą be jūtų jausmą. Taip pat jums kažkas. Nu ką, šios dienos finišas. Alio! Va, vėlėlė. Baidarė piesto. Einam toliau. Prieš 5 metus buvo išlikusios tokios mergelės 3. A, jos yra, matau. Na, atsiginu, kad jos labai patiko. Va, jos. Nu, jau įdegė šiek tiek dabar. Kada tai buvo baltos, nu, vasarą, ko norėt. Ką, vyksta pasiruošimo darbai vakarui. Patkis stovi čia, bardakas, kilimėlis čia. Su kaimo turizmo sudyboj, Tamnėlio Radviliškį. Nemunėlis.lt yra puslapis. Tai faina sudyba, čia kiti žmonės yra pavėsinė. Tai galime mėgoti ant kranto. Nuomoje baidarės. Žodžiu, jei kažkada šituose kraštuose būsit, tai tikrai užsukit. Šiai dienai. Nežinau, turbūt viskas, ką aš čia pasakiau. Jeigu įvyks kažkokių įdomių dalykų, tai aš pafilmuosiu, bet turbūt sakau, ate.